visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai! Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien pas mus Darius iš Nemunaičio, kuris pristatys savo receptą. Šašlykas. Eksperimentas. Vyriška virtuvė mėgsta eksperimentus. Prieš 3 metus mes gaminame bulvių košę ant iešmo. Arba tai galima pavadinti kugelis ant iešmo. Jeigu netikite, galite susirasti tą video. Šašlyką pagaminti gali bet kas. Moviai, iškepiai, bet žmonės bando išrasti dviratį. Kažkada darėme šašlyką kazane. Buvo kritikos, buvo palaikančių. O šiandien mūsų kanalo bičiulis Darius padarys šašlyką vėdarai. Kodėlgi ne? Juk uzbekai, gamindami šašlyką, kartais jį vynioja į avies riebalinį tinklelį. Bet kur pas mus gauti tą riebalinį tinklelį? Todėl Darius sugalvojo įkišti šašlyką į vėdarų žarną. Taigi pažiūrėkim, kaip gavosi. Sveiki, draugai. Taigi šiandieną darom šašlyką. Pagal mano receptą. Šiandieną mums reikės kiaulių vėdarinės žarnos, cukrus, druska, saldžioji paprika, kuminas, juodas maltas pipiras, svogūnas, veršiena. Jūs galite naudoti kiaulieną. Susipjaustom mėsą. Mėsą pjaustom nedideliais gabalėliais. Panašiai tokiais. Dabar susiblenderiuosim svogūną. Kad geriau maltųsi, biškį įpyliau vandens. Viską išdedam. Viską išmaišom. Taip, dedu druskos iš akies. Čia dedu šiek tiek cukrus, mažiau negu druskos. Kumyną šiek tiek atrinsiu. Visą gerai išmasažuojam. Dedu paprikos. Taip pat dedu juodo pipiro. Nepaminėjau, kad dar galima ir kalendros. Pakaks. Vėl viską išmasažuojam, išmaišom. Gerai. Na štai, dabar viską uždengsiu ir padėsiu į šaldytuvą pasimarinuot apie porą valandų, kas galit leisti savo, galit iš vakaro. Žarnos išploviau aš jas gerai, perpliau kelis kart vandenį, po 3 valandų mirkimo šiltam vandenį perplaviau šaltu vandeniu, jas išverčiau, įspaudžiau citrinos sulčių, pačią citriną sumečiau. Na ir ką, dabar jau jos išsimirkė. Citrina kvepia. Taigi pradėsim nerti savo šašlyką. Šašlykas taip pat gerai išsimarinavęs. Susinersim pradžiai ant iešmų mėsą. Tai daug maž tokio dydžio. Na štai, šašlyka sunertas. Ir ką, dabar imam tiesiog ir mes jį apvelkame žarnuke. Štai iš kraštų biskį palieku. B žarna jinai pasitrauks. Štai tokiu metodu ir padarysim visus iešmus. Štai pasiruošėm šašlyką. Štai toksai. Trūko biskį žarnų, tai padarysim įprastiniu būdu. Va. Ir ką, einam dabar į laužą. Mūsų šašlykėlis kepa po truputėlį. Na ir lauksim rezultato. Mūsų šašlykėlis jau eina į pabaigą. Labai liuks. Manau, kad išminėsim. Mūsų šašlykėlis, štai taip kaip jis atrodo. Mūsų va čia su
kaip sakyti, žarnuke vėdarinę. Na, čia vat. O čia jau paprastas variantas, taigi galit pasirinkti. Grįžom mes namo ir bandom mes savo šašlyką. Kaip čia, nu kaip matot, mėsa iškepė, viskas gerai. Kaip jauno, tai man atrodo, kad minkšta. Ragaut reikia, kaip čia man pasisekė. Tikra šašlyka. Nieko negaliu pasakyti. Biškelį pažadėsiu. Naminės. Dar kartą paragausiu. Skūros. Vėdarinės. Štai toks mūsų patieklas šiam savaitgaliui. Jeigu jums patinka mūsų patiekalai, spaudžiam like ir iki kitų skanių susitikimų. Ate!